ir pereinam prie liūdnesnių. Prie liūdnesnių? Algi, pavosti korą. Pepe, tavo kvepalais. O paraku ne? Paraku, nežinau. Algi, žinok, aš vat... mūsų beje patronai čia prieš kurį laiką dar klausė, kas ten maždaug Kinijoje dedasi. Čia krumas labai tolima ir atrodo nepalies. Jo, ir atrodo nepalies. Supranti, aš, kadangi tai, kas kad dabar išneka ir Trumpas, ir Pompeo ūsienio reikalų sekretorius Amerikos, ir apskritai visas Amerikos elitas, kuris yra, tiesą sakant, Kinijos klausimų pasidalinimas į pro-trampinius ir anti-trampinius neegzistuoja. Visi. Ir demokratai, ir respublikonai ant Kinijos turi žiaurų dantį. Aišku, yra tenai, ta antitrampinė žiniasklaida vis bando suabejoti, ar ši teisybė sako Pompeo ir Trumpas, kad tenai koronavirusas pasklydo už Uhanio karinės laboratorijos, gal čia jie nusišnekėjo, gal čia jie suklydo, anyway. Klausimas dėl to, kad kiniečiai iš esmės paleido tą virusą į pasaulį, ir kad kiniečiai savo melavimu, savo įsusukinėjimu atimė iš pasaulio kažkiek tai laiko, kurio būtų galbūt reikėję tam, kad pasirengti sutikti pandemiją, jie yra kalti. Ir tenai Amerikoje atskiros valstybės padavinėja į teismą kiniečius reikalaudami ten... kompensacijų. O ką reiškia padavinėja kinus į teismą? Kokius kinus padavinėja į teismą? Kinijos vyriausybė. Atskiros Amerikos valstybės, ne? Ne valstybės, valstybės. Klausykit, baikim tą sovietinį rusišką variantą vadinti valstybės valstybėmis. Žinau, tai tavo požiūrį, bet mano galva tai yra naujadas. Jungtinės Amerikos valstybės. Aš sutinku, taip galima, bet aš manau, kad valstybės yra naujadas, kuris kur kas yra patogesnis. Gerai, tas. Gerai, valstybės. Okay. Buvo iš vis labai garsiai išsakyta mintis, kad Amerika turėtų anuliuoti savo finansinius įsipareigojimus Kinijai, nes Kinija yra prisipirkusi didžiulį kiekį Amerikos obligacijų. Mhm. Bet čia įsikišo, aš dabar tiksliai nepasakysiu, ar tai iždo sekretorius, ar tai federalinio banko valdytojas, kuris pasakė, Amerikos finansiniai įsipareigojimai yra šventas dalykas. Mhm. Ir čia, pati mintis, kad galima kažkam tai juos nunulinti, yra tiesiog, maždaug kaip dievą tėvą ištuot. Mhm. Bet netame esmė, Amerika ant Kinijos turi žiaurų dantį. Žiaurų. Europa irgi inkščia, mykia, bet tiesiog mes patys matėm čia prieš kelias savaitės, kaip Europos komisijoje rengė tą ataskaitą dėl COVID ir Kinijos, ir kaip jie raitėsi po Kinijos spaudimu, žinai, ir išmetinėjo Kinijai netinkamus įrašus. Bet nepaisant to, vis tiek europiečiai irgi yra užpykę. Tiesiog, jeigu Amerika gali sau leisti garsiai pykti ant Kinijos, Europa sau leidžia pykti tyliai. Ir bent jau Vokietijos žvalgyba, Bundesnachrichtendienstas, šio klausimu aria išsijuosi. Ir štai vat, šį savaitgalį Špygelyje, tai yra, sakykime taip, aš jau nekartą minėjau, tai kairiųjų pažiūrų arba socialdemokratinių pažiūrų, vienas pačių populiariausių Vokietijos tų vadinamų rimtųjų nuomonę formuojančių žurnalų. Spausdamas tekstas apie tai, kad žinoma, eilinį kartą Trumpas ir Pompeo nusišnekėjo kaltindami, kad Kinija sukūrė koronavirusą savo laboratorijoje Uhanyje, nes maždaug nieks niekur nerodo, ir kad Bundesnachrichtendienstas, tai yra Vokietijos žvalgyba, kreipėsi tą vadinimą į Five Eyes, tai yra į penkias akis, tai yra jungtinė anglosaksų pasaulinė žvalgyba. Pateikti jiems įrodymų ir lyg ir nieko negavo, nors aš taip įsivaizduoju, kaip Vokietijos žvalgyba bėga papasakot, ką jie gavo iš amerikiečių. Kas yra, kodėl Five Eyes? Tai gerai. Tai, kad Amerika, Zakai. Britanija, Kanada, Australija, Naujojo Zelandija. Penkios akis. Bet čia, kai sakoma, du trečdaliai teksto, tai yra eilinis vokiškas varimas ant Trumpo ir Amerikos, kas yra normalu. Pačioje pabaigoje. Nuo 4 iki 6 savaičių atidėta kova prieš COVID-19.
Čia, kadangi parašyta vokiškai, dauguma mūsų patronų turbūt vokiškai nemoka, tai aš paversiu, mes čia dedam skryną. Bundesnachrichtendiensto žiniomis Kinija privertė Pasaulio sveikatos organizaciją, jau prasidėjus viruso epidemijai, aukščiausių lygių atidėti perspėjimą pasauliui. O, suprašau, čia aš sudėliau lietuviškai siaubingai, kadangi tiesiog verčiu iš vokiečių kalbos pažiūrėjau. Tai bandau normaliai lietuviškai.